vaikai, o jeigu tu kaip kiti su tavim pagerinti, tu tam kiekvienas turi po paukštelį. Nedrasumas. Ką reiškia nedrasumas? Atsakinėti sudėtinga, ar ne? Nedrasumas. Galbūt esi nedrasumas. Tu turi puikiai žmogų, jaučiuosi į pati. Tai bronė ir nepaskambino? Na, tai gal ir aš buvau šokio mokytojas. Aš jaučiausi ypatingas, kai mane gerbtų, klausytų per šokio pamoką, įsimintų judesius ir gebėtų juos atkartoti ir būti tyliu. Aš esu Marius, aš buvau kūno kultūros mokytojas. Jaučiausi ypatingas, kai mokinėjai netriukšmautų, dar kai mokiniai, jei aš užduočiau kokį nors pratimą ir jie nesugebėtų, tai su manim apie tai pasikalbėtų. Aš esu Aleksandras, mokytojas,
Aš jaučiuosi ypatingas, jeigu mane mokiniai gerbtų, mane klausytų ar pasikalbėti, išsipasakoti visada ir per pamokas ne tik išmokti visada. Mano vardas Erika ir aš buvau muzikos mokytoja. Aš jaučiuosi ypatinga, kai mane gerbtų, išklausytų, nekalbėtų per pamoką, muzikautų. Dainuotų, o kartu, o ne gerbtų. Aš esu Benas, aš buvau mokyklos direktorius ir aš jaučiausi ypatingas, kai suteikiu mokiniams mokytis.